Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – šventės, kaip jas švenčiame, šventimo viršūnė – Eucharistija. Tikime, kad Dievas mus myli, globoja ir sunkia valanda vienų nepalieka. Jėzus yra pasakęs, aš atėjau, kad žmonės turėtų gyvenimą, kad apščiai jo turėtų. Dėl to verta Dievui dėkoti ir džiaugtis, jį garbinti ir švęsti. Religinės šventės ir sakramentų šventimas su juo ne tik teikia vilties ir jėgų kasdienybės sunkumams įveikti, bet ir gyvenimo džiaugsmą. Mokiniai, šiandien išsiaiškinsime, koks yra švenčių tikslas ir prasmė, kuo svarbus Eucharistijos šventimas. Taigi, paklausykime, kokios yra svarbiausios liturginių metų religinės šventės ir kokia jų prasmė. Adventas. 4 savaičių susikaupimo ir džiugaus laukimo laikotarpis prieš šventąsias kalėdas. Nuo 4 amžiaus liturginių metų pradžia liturginė spalva violetinė. Kūčias. Gruodžio 24 diena. Šventų kalėdų išvakarės, primenančios švenčiausios mergelės Marijos ir Juozapo vargingą kelionę į Betliejų, liturginė spalva violetinė. Šventos kalėdos. Gruodžio 25 diena. Jėzaus Kristaus gimimas. Nuo 4 amžiaus krikščionybei tapus valstybinė Romos imperijos religija, šventos kalėdos pakeitė sugrįžtančio po žiemos lygiadienio Saulės Dievo Mitros šventę gruodžio 25 dieną. Liturginė spalva balta. Viešpatės apsireiškimas, kitaip 3 karaliai. Sausio 6 dieną kūdikėlio Jėzaus pasveikinimo šventė, primenanti 3 išminčių Kasparo, Merkelio ir Baltazaro atvykimą į Betliejų. Liturginė spalva balta. Eilinis laikas. Prasideda po Kristaus krikšto. Šventės ir trunka iki pelenų trečiadienio. Per šio laikotarpio šventasias mišes skaitomi šventojo rašto skaitiniai apie Jėzaus gyvenimą. Liturginė spalva žalia. Gavėnė. Nuo 4 amžiaus 40 dienų pasninko ir atgailavimo laikotarpis iki šventų velykų. Prasideda pelenų trečiadienį ir baigiasi didįjį šeštadienį. Liturginė spalva violetinė. Verbų sekmadienis. Jėzaus kaip Mesijo įžengimo į Jeruzalę šventė. Nuo 4 amžiaus švenčiama sekmadienį prieš šventąsias velykas. Pietuose šventinamos palmės, pas mus žalios kadagio šakelės verbos, kaip gyvenimo ir pergalės ženklas. Liturginė spalva balta. Didysis ketvirtadienis. Ketvirtadienis prieš šventąsias velykas, kai Jėzus su mokiniais valgė paskutinę vakarienę ir įsteigė Eucharistiją. Liturginė spalva balta. Didysis penktadienis. Penktadienis prieš šventąsias velykas, kai minime Jėzaus kančią, mirtį ant kryžiaus ir palaidojimą. Šventosios mišios nešvenčiamos. Bažnyčia būdi prie Jėzaus kapo. Liturginė spalva raudona.
didysis šeštadienis. Šeštadienis prieš šventasis Velykas. Liturginė spalva violetinė. Šventosios Velykos. Svarbiausia liturginių metų šventė. Jėzaus Kristaus prisikėlimas iš numirusiųjų. Švenčiama pirmąją pilnaties sekmadienį po pavasario lygiadienio. Liturginė spalva balta. Šeštinės. Kristaus žengimo į dangų šventė švenčiama 40-ąją dieną, 6-ą savaitę po šventų Velykų. Liturginė spalva balta. Sekminės. Šventosios dvasios atsiuntimo šventė. Švenčiama 7-ąjį sekmadienį po šventų Velykų. Liturginė spalva raudona. Devintinės. Švenčiausiojo Kristaus kūno ir kraujo pagarbinamas švenčiamas 9-ąjį ketvirtadienį po šventų Velykų. Primena Eucharistijos įsteigimą per paskutinę vakarienę didįjį ketvirtadienį. Liturginė spalva balta. Eilinis laikas prasideda po sekminių pirmadienio ir trunka iki Kristaus karalių šventės. Per šio laikotarpio šventasias mišes toliau skaitomi šventojo rašto skaitiniai apie Jėzaus gyvenimą. Liturginė spalva žalia. Kristaus karaliaus šventė. Paskutinį sekmadienį prieš adventą švenčiama šventė, kuri užbaigia liturginius metus. Liturginė spalva balta. Paklausykite šventojo rašto ištraukos. Šlovinkite viešpatį jo šventovėje, šlovinkite jį dangaus skliauto galybei. Šlovinkite jį už jo didžius darbus, šlovinkite jo begalinę didybę. Šlovinkite jį gaudės rago, šlovinkite jį arfa ir lyra. Šlovinkite jį būgneliu, žvangučiais ir šokiais. Šlovinkite jį stygomis ir trimitais. Šlovinkite jį skambiais cimbolais. Šlovinkite jį žvangančiais cimbolais. Visa, kas gyva, te šlovina viešpatį. Mokiniai, paklausykime ir pagalvokime, kodėl šventosios mišios mums svarbios. Dabar pristatysime 4 pagrindines šventųjų mišių dalis. Pirmoji dalis yra mišių pradžia. Kunigo įžengimas, altoriaus pabučiavimas, kryžiaus ženklas, pasveikinimas, įžanga, gailesčio aktas, garbės himnas, pradžios malda, žodžio liturgija. Pirmasis skaitinys iš Senojo testamento ir atliepiamoji psalmė. Antrasis skaitinys Naujasis testamentas, evangelija, homilija, tikėjimo išpažinimas ir visuotinė malda. Aukos liturgija susideda iš atnašavimo, tai yra aukų atnešimo, kunigo malda, rankų plovimas ir aukojimo malda. Tada Eucharistijos malda, dėkojimo giesmė šventas, perkeitimo epiklezė, perkeitimas, anamnezė ir aukojimo malda, prašymai, baigiamoji doksologija ir komunija. Tai yra Tėve mūsų, ramybės palinkėjimas, duonos laužimas, komunijos priėmimas ir baigiamoji malda.
Na, o pabaiga susideda iš skelbimo, palaiminimo ir išsiuntimo. Štai tokia yra mišių tvarka. Vaikai, pamastykite ir atsakykite, kokios yra svarbiausios liturginių metų šventės. Kokios yra jų prasmės? Kokia yra mišių eiga? Kas ją sudaro? Mokiniai, ačiū už pamąstymą. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.